Aš čia greitai stafetę perduosiu kitiems. Mano tik įžanga kaip organizacinio komiteto pirmininko. Ir beruošiant šį kuklų renginį, mąstant, kaip Lietuva saugo tautinį tapatumą kitų tautų, prisiminiau mūsų jau sustiprėjusią draugystę su islamo atstovais. Aš pažįstu ne vieną, gal daugiau negu pažįstu draugaujant, kaip Lietuvos totorių bendruomenės pirmininkas, daktaras Adas Jakubauskas, nuostabus žmogus, parlamentaro vieno patarėjas. Taigi jau 610 metų, kaip totoriai gyvena Lietuvoje. Ir jūs pasakykit, kaip gyvena. Mūsų tarpe yra imamas Kauno miesto Romas Jakubauskas. Bismillahirrahmanirrahim. Vardant Dievo maloningo ir gailestingojo, brangus šios konferencijos dalyviai, svečiai. Norėčiau pradžiai, kaip ponas Robertas pasakė, priminti, kad mūsų tautos atstovai šioje žemėje gyvena jau daugiau negu 600 metų. Ir tikrai visų mūsų tautos ir mūsų tikėjimo atstovų Lietuvoje vardu galiu pasakyti, kad mes šioje žemėje gyvename taikiai ir jaučiame tą toleranciją iš vietos vietinių gyventojų ir niekada nesijautėme svetimi. Ir jeigu tauta gyvena jau tokį ilgą laiką su vietiniais žmonėmis draugiškai, galima pasakyti, kad mes tikrai esame neskiriamoji šios žemės dalis. Galiu pasakyti, kad taip kaip lietuviai ir kitų tautų atstovai, kurie gyvena šioje žemėje, liejo kraują, saugojo šitą žemę, saugojo savo naują tėvynę, taip ir mūsų tautos atstovai praliejo nemažai kraujo, saugodami Lietuvą. Mes turime ilgą ir bendrą istoriją, kuri prasideda praktiškai nuo Vytauto Didžiojo laikų. Ir mes taip pat jaučiame praktiškai pergyvename visas tas problemas, kurias pergyveno Lietuvos tauta. Taip pat jaučiame ir tas pačias problemas, kurias turi Lietuvos žmonės dabar. Taip pat labai nukentėjome tarybiniais laikais, to negalima pamiršti. Taip pat jaučiame tą tokį, tas visas problemas, nutautėjimą arba, kaip sakant, visas tas problemas, kurias jaučia Lietuvos tauta. Ir jeigu pažiūrėti į pavadinimą, šios konferencijos tautinio tapatumo išsaugojimas Europos Sąjungoje, galiu pasakyti, kad mes taip pat daug ką prarandame, taip pat ir šiais laikais. Ir būtų labai gaila, kad tokios mažos tautos, galima sutapatinti totorius ir lietuvius. Mes esame tokios pačios mažos labai tautos dabartinėje Europos Sąjungoje, į kurią mes įsiliejome. Ir būtų labai gaila, kad visą tai, ką mes sukaupėme per tos šimtmečius kartu, gana greitai dingtų. Ir tikrai norėtųsi, kad ši konferencija būtų gera pradžia, kad mes galėtume spręsti rimtus klausimus, kaip išsaugoti tą tapatumą. Kad per toleranciją, kurią mes jautėme visada Lietuvoje, per toleranciją mes galėtume išsaugoti
šias gražias tradicijas, kurios susiklosto per daug šimtmečių. Ir norėčiau dar kartą pasveikinti ir musulmonų ir totorių vardu pasveikinti šią konferenciją ir linkėti jai kuo geriausio, kad mes galėtume taip toliau vystyti šį tolerantišką bendradarbiavimą visuose klausimuose.